Taško, jūs patys įvertinkite. Jeigu važiuojat, važiuokit, jeigu nevažiuojat, nevažiuokit. Čia dvaras buvo, jo? Dvaras. O kur fabrikas buvo? Fabrikas va, sugriūbės, va, už mūsų namagį. Surasti. O kur metas? Tai net, kad atgimu. O ieškai. Kas nori, kad dvaro galvo? Nu, va, panašiai. Tai va, dar žiūrėkite. Gerai. Yra su nuotraukų komandą. Kad į mano atsiri Facebook'į yra su to. Va čia nu dabar užkalta jau nebesimato. Va.
Ir Lietuvoje yra tik tai dvi šitokio tipo, čia konkrečiai stovim prie arklydės. Tokios arklydės tai yra Žagarės dvare ir čia. Ir lygiai tokios pačios buvo karvidės. Tik tai buvo karvės vietoje arklių galvų, bet kolūkiečiai kažkaip po plytą išnešiojo karvidės. O šitas išsilaikė, kadangi čia buvo kolūkio dirbtuvės, tai va taip ir išsilaikė. Sveikinu su debiutu. Pats geriausias ekipažas. Taip. Dėkuoju. Nu, ačiū. Ir Beštų. Beštų. Aš jau pasirašiau iš anksto, kaip man nuotumą sveikinu. Su darbinu. Irgi vairuotojas atsijimas. Lengva, matai, kada nugalėtojai, tai visi vairuotojai. Aš savo išsirašiau. Sausinių kumą. Ir kas dar yra? Žalias. Žalias. Oi, ką? Nusidėjau iš to. Su kuo ir sveikinu? Rūnai. Nu, jūs antrą vietą užėmė. O dalį. 1000 turbo. Jo. Rokė. Arūnas. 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 Germinas. Ir Adomas. Tai Sigita ir Baris. Ką neįkipažas Sigita? Sigita ir Baris. Va šitas. Jėzus Marija, eilučių per mažai. Ma. Kas atstovauja? O vairuotojas? Jūs irgi laimėjot, ar ne? Ačiū, dėkui, mes irgi laimėjom. Jeigu būtumėt pralaimėję, tai sveikintumėm šturmaną. Yra parašas. Su kuo išveikimu? Bet taigi, kaip įdomu, jį vienas netėjo šturmas. Garbės tos išklausyti. Ačiū jums. Ir viskas? Kartot mamai ar kas ten? Ne, mama, ne tavo mama. Čia tenais. Ačiū.